Šiuo metu negaliu pasakyti, kad, aišku, bus iš pogrupė, tikimės išeiti, tikimės su Jeva ir ketvirtą, gal tiesiog dabar nepasakėm prie trenerio šitą, gal tai nereikia sakyti, bet norim medalių ir manau, kad kovosim iki galo, kad ir kaip bebūtų. Pačią su norim, pusę sezoną pražydėm vien pralaimėjimai, grįžti namo nuliūdęs, vėl treniruotis, vėl pralaimėjimai, jau reikia. Ne tai, kad pasimokėm, bet gavom gal patirties prie saugusių, nes ten visai yra kitas lygis, ten sunkiau mums žaist, kad ir kaip ir Jeva minėjo, kad apylygiai einam taškas į tašką, bet pabaiga, visas pabaigas mes praloždavom, vien dėl patirties, tai manau, vat, patirties įgavom ir gal pasimokėm iš vienų varžybų, kai buvom pasaulio čempionate iki 21 metų, kai pralošėm svarbiausią savo varžybą dėl patekimų į ketvirtą, ten pridarėm klaidų, tiksliau aš gal pridariau, tai žiūrėsim, kaip. Tada buvo metais vyresnės už mus, o dabar yra mūsų metų čempionatas, tai šešios lygiavertės komandos, tos pačios Lenkės, su kuriom žaidėm pasaulio čempionate, Šveicarės, kur prieš du metus žaidėm čia dėl pirmos vietos Europos čempionate, tai manau bus ką veikti. Čia. Treneris, taip sakė, mums tai turi daug įtakos, nes suvažiuos daug draugų, tiesiog, kad jis, manau, daug žmonių padarė kažkokią tai reklamą, paminėjo, kad čia vyks toks čempionatas, tai manau, kad susirinks padidino tribūnas, tilps daugiau žmonių, nes prieš du metus čia beveik netilpo žmonės, tai man tai didžiulį įtaką padarys, manau. O teigiama ar neigiama? Teigiama, žinoma. Nes gal tik didesnis jau dalykas. Ne, kažkokį gal spaudimą, gal iš trenerių pusės tik tai, o žiūrovų tai visiškai ne. Nuotaikos kaip ir neblogos, vis tiek renginys vyksta Lietuvoje. Ir tai yra vienas didžiausių renginių, kuris vyksta čia, Lietuvoje, iš tinklinio. Tai nuotaikos labai geros, tik reikia rezultatų. Daugiausiai tai buvo gynybos klaidos, kai mes apsiginam, bet nesugebam padaryti taško. Tai stengiamės tai įvykdyti, o kaip sekėsi, tai parodysim čia. Žinoma, įtakos turės, kad ir metais vyresni, bet vis tiek turės įtakos. Bet kiek galėsim, tiek stengsimės ir bandysim įrodinti, jog ir čia galim kažką nuveikti. Aštuntukas tai yra čia realus variantas. Aišku, norėtume ir pirmos vietos, ir antros, ir medalio, visa kita, bet vat, realiausias variantas, jeigu sužaisim taip, kaip mes galim, tai aštuntukas pradinis. Mes žaidėme vaikystėje kartu, pažįstam vienas kitą labai gerai, nes žaidžiam kartu ir salės sezone. Tai manau, jog dėl pažinimo savo partnerio ir susibendravimo ir aikšteliai bendravimo, tai tikrai trūkumų nėra, tai pažįstam vienas kitą labai gerai. O susižaidimo atveju, tai aišku, buvo pradžiai sunku, gal labiau jam, nes jis du metus prieš tai žaidė paplūdimio tinklinį, bet stengiamas ir manau, jog viskas gerai gavosi. Gal optimizmo ir taip, bet kaip visi ir žino, iškritom iš kvalifikacijos, gavom antrą šansą, gal būtent dėl to ir mes nukeliavom taip toli. Šiaip nežinau, kaip seksis čia taip, stengsimės kuo daugiau padaryti.